Sveiki atvykę į gražųjį Amsterdamą. Va toks šiandien buvo toliai. Matai va, maščiau ir galvojau, ką čia galima nuveikti. Apžiūrėjau muziejus, be 20 eurų neįeisi, dviesi bus 40 eurų per brangų. Pamatysit, kai atsius visą, kiek viską sumokėjom, įsižiosit, galvosit, kur mes čia buvom, galvosit, kad mes buvom Amerikai. Einam apskautinsim visą miestą, skautindami paieškosim, kur pavalgėt. Nori ką labiau matyti, amsterdamiško ar tiesiog kavutę? Aim kavutę ir bandelę. Kavutę ir bandelę, ne? Ir kainuos 15 eurų. Mes paprasti žmonės, mes į kainas irgi, lėt, irgi, zyzėm dėl kainų, irgi. Bet jau matai, galiu smarkiai užsisekti. Anksčiau čia nei mama buvo taip, dabar susitrūkė, bet taip pat galiu užsisekti. Reikėjo pasisvert prieš važiuojant ir grįžtant namo. Ir šiandien pasimsim grybūkų. Čia viskas suvaidinta. Manau, kad jie iš tikrųjų dirbti nevažinėja. Jiems yra duota ženklas, kad tipo, vis atvyko užsieniečiai, vaidinkit. Kaip ir Trumeno šou arba kaip Korėjai. Nes netgi, kad taip gali žmonės dirbti važinėja. Žiūrėk, visi tokie, matys, kad nepajėgus važiuoti dviračiu, bet važiuoja. Man įdomu, ar pusės irgi yra fleksinimo kultūra. Nu, kaip Lietuvoje būna, kai su mašina važiuoja, kokia nors žiauri gerą vietą senamiešį, su garsiu duslintuvu. Taip pat su dviračiu atvažiuoja, su geresniu skambalu, žinai. Atminė. Visi to yra. Va, skambūci žalis. Va. Tikrai fleksina, 100%. Tai jo dyrs jau neblogus. Kava ir paniniai. Reikia įdinti su mėsą, čia yra tiesiog su sūriu. 18 eurų 20 centų sumokėjom. Ne, man Amsterdamas labai gražus miestas, nemalas. Labai tylus, nes kiek visur buvom dabar, važiuom aš nuzūjo aplinkui. O čia tiesiog su dviračiu paskamba. Bet dairytis labai daug reikia. Atrodomis man tokie flamingai, kol kas einam tokio. Kol supranti, kaip čia tas dviračis važiuoja. O mat šitas namuks, aš kiau savo namus turėsiu. Tai planuoju pasidėti tokį didelį stalą. Ir iš kiekvieną miestą, ir iš kiekvieną šalies kažkur ir važiuosiu. Vis nuspręsiu tai tokį namuką, tai kažkokį kitokį. Ir tokį susikursi savo miestelį. Visai turėtų gražiai atrodyti, žinai, tai pavyzdžiui, kokie šalies nusibrikai. Tarkim, Vespa modeliuką, mažiuką. Pam, padedi, gražiai atrodo. Žiūrim Volkswageną. Lempas apvalės, gražus, man tokia irgi patinka. Tada vairas originalus. O, su burbulu turi ir daug su specialiu užraktu. Kiek bėgi dėžė? 4. Pas mane 5 bėgi dėžė. Virtuvėlė turi. Šiaip norėčiau tokių ratų. Tie yra gražus, kur aš turiu. Bet jaučiu padangas, reiks pasikeisti. Su Norbitin įsirinkam. Norbit labai gražus, jis moka labai išrinkti gražus ratus ir padangas. Bet labai garsiai važiuojasi su tom padangom, kurias dabar turiu sudėjęs ant savo T3. Ir labai purvą metą. Privaro tiek smarkiai, kaip man posparnė, kad patangai ratus beveik nebesysi. Sūkasi, bet per daug privaro. Tai galvojam, pakeisim padangas į paprastesnes. O tas nežinau, ežeran, upelin. Ir atrodo, kad tas T3 čia labai ilgai stovėta ir galvoju, dėl ko taip ilgai stovi jis čia, nes visas apmusijas, supratau kodėl. Pažiūrėkit, tas žmogus išlypo ir iš karto vandenin, nes neįmama iš čia kitaip išlypti, turbūt paskendo. Gal pabalado duris, kad atidaryti nusifotkin noriu. Nu pagal viską taip pačiu jos buvo įėjimas ir šitam name gyvenba, kažkuriam aukštą. Slėpdavos ir rašydavo dienoraščius baisius. Šiemet matomai labai dominuoja paprastas eglutės. Irgi pasistatė iš eglyšokių. Eglutė gera, graži, paprastai apipuošta, neišleista labai daug pinigų matomai. Dvi grilienos užsuktos ir ramu. Nebent dabar prikabins daugiau žaislų. Bet jie viską turbūt, visus pinigus investuojam grybukam. Šiaip šiandien eisim vis dėlto pasiim grybuko. Vis tiek, kaip sakoma, nebuvai Amsterdame, nepasiėmėjai grybukų. Jau va, labai mane travino, sako. Imk šituos čempionams kažkas panašaus. Labai daug grybų, kad davė, nes čia gal 205 gramų ir už 15 eurų šitą pakuotę atidė. Pamatė mane, iš apačios ištraukė, sako, šitos galėjim. Atvarėm į barą išmėginti jų vietinio alaus, Amstel alaus. Kaip supratau iš barmeną, tai jis labai mažai promilių, kad tik tai 2 promilės. Tai tas biškia bidna. Įvertinsim, pasakysiu. Labai nenustebino, nes čia yra rodleriukas. Eik. Čia vaikams skirtas, ne tokiam vyram kaip man. Dabar šis, kai jau geriam jau 10 dieną išėlės, tai net nejaučiu. Atrodo, kad citrinas sultis gerčiu. 2,5 vertinu. Kiek promilių pranašiai tiek ir vertinu. Bet kaip sakai, kaip radlerį, gal ir geras kaip radlerį. Jeigu toks man gautas pasidaryti alus, sakyčiau, neišėjo.
nenoriu jūsų suklaidinti. Yra normalaus alaus, ne vaikiško. Šitam bare nėra. Tik radleris. Jie gal tiesiog ant tos žalytės sėdi, o alaus šiandien labai daug gal neatsiveža, nes jis duoja. Nes mums pasiūlė, kiek laipsnių, sako, ar 1,3 duot, ar 2. Ir aš toks iš pat galvojau, kad 2 litras. Man sako, ne, nes klausia laipsnius. Nu tai galingiausi kokį turi. Tai wow. Tai reiškia, mes dar kažkokį brūdą čia geriantis. Jau taip nenori geriu. Jeigu atneštum tokią bačką alaus, sakytų, vis nemokomai vaidyt. Atiduodu, pasim. Tai taip, nenori, žinai. Pasimčiau, nes tiek nemokomai. Bet nenori, spardyčiaus. Bet kai nemokomai, tai paimčiau. Labai greit laikas bėga. Jau reiks neužilgą eiti stoti. Važiuoti stoti. Į tą pačią, į kurią vakar atvykom. Tai vėl reikia su metro ryt. Greitai nusinčiu. Sakė labai gerai, jeigu perversiu namo, tiktų prie vištienos grybų padužui. Dabar esam Raudonų žibintų kvartalė. Čia visas judesys prasideda vakarai, žinai. Šiandien penktadienį jau prasidėt. Yra čia mergų persižignotrės. Mes esam šventieji su man. Į tą pusę net nežiūrim. Į upelį žiūrim visi. Iš tokios mašinėlės išėti tanką padaryt. Viskas būtų, reduktoris būtų. Visai gal ir idėja. Reiks pasiškot skelbimas, kur nusipirkt tokį. Buvom pavalgyt pastos. Nieko olandiško nevalgėm. Gal tik tai parmezano sūris, kuris turbūt irgi nėra Olandijos. Ką aš galiu apie maistą pasakyti, kai jis yra brangus, žinai. Man negaila leisti pinigų. Man gaila leisti pinigų, kai išsileidžiu daug pinigų, bet nieko nepamatai. Man tada biškia bidna. Tada galvoju, ant ko taupyt. Ar ant maisto, ar ant pačios kelionės. Ir gaunas, kad nieko. Ir pritaupai, ir per brangiai permoki, ir vis tiek gaunas tas pats. Newmarkt. Sloter tik. Viskas, paskutinis mūsų metro šiandien. Dabar nusimato 6 valandas važiavimas su autobusu. O Jėzus, tik negėjų vėliava. Niekas gali nutikti. Va, užlipau, niekas koks gražus bernas eina. Ket taisyklės nurodo, kad kelias turi būti juodas, pilkas. Jokių spalvų. Kaip man dabar sumažti, žinot, ar čia kelias, kad žmonės nešiukšlintų? Padarė tokį. Yra problema išspręsta. Aišku, tai aplink dabar iškiu primėtyti labai. Aš nerūkau, va tokias problemas net reaktorių. Atvažiavo mūsų autobusas. Gerai, kad neprašykom, nes jėjom biškiai pasivaikščiai dar. Ir sakom, atsisek 17:05. Po to pasižiūrė, kiek kilenta iš tikrųjų buvo 17:15. Tai stresuodamas jaučiau. Atvykom į Hanoverį, jau esam turbūt įsišiepę net, nes arčiau namo ir dar kas koks pliusas, kad pagaliau pabėgam nuo lietaus. Jau šiandien narėk, kaip prieš išvažiuojant biškį krapnot, bet nekrapnojo. Ir aišku, tradiciškai prieš naktį, prieš mėgelį, einam į foną McDonald'ą. Va, paimiau dvigulį lovą, bet bent jau dabar gavom atskiras kaldras. Repas, tai gaidys guliu pasakyti, nuotai kažkas sugadina. Neįdėtas į pakelį buvo ir apačioniai krautas. Tai visi susispaudė ir tik su šis niekas iš jo nebeliko. Tai viskas, atvykom į savo viešbutį. O rytoj mūsų planas atsikelt. Ir tada varyti alaus atsigerti ryte greitai. Šokti traukinį, važiuoti iki Berlyną, ten alaus atsigerti. Ir tada žiūrėsim gal į Varšavą, gal arba liksim Berlyną. Nes neįsivaizduojami mūsų keliai. O dabar einu išmiegot. Ir jop, aš nešioju plakštelės. Subscribe, paspauskit. Pabūdome ir kelkime. Gerai, šiandien mūsų kelionė bus tokia. Pirma, eisim iki stoties, pasižiūrėsim greit bilietukus traukinę, tada eisim truputį užkast, atsigert oliuko ir važiuosim į Berlyną atsigert alaus. Toks mūsų planas. Dar koks pastebėjimas po šios nakties, kaip jau pamėgojom. Man to sako, kad jau pradėjo snargliuotis. Ir aš visą kai važiuodom, jau važiavom iš Ispanijos, pastebėjau, kad žmonės į autobusą įlipo ir visą koso kažkas. Vis tiek bent du žmonės laiką bus, kurie koso. Ir žiūri, man nėra, iš tikrųjų, nežinau kodėl, bet žiūri, nėra navikoso. Ir jie sėdi be kaukių. Kaukės iš tikrųjų geras dalykas, ypač kai tu kosai. Ir manau, kad mes dabar į Lietuvą atvežam ne tik lietų, bet mes į Lietuvą atvežam stipriausias atmainos visokių ispanų, portugalų, prancūzų, dabar vokiečių dar ir dar belgų ir dar Nyderlandų atvešim atmainą COVID-o sustiprintą. Nes mes per kelias dienas iš kitos šalies kitur vis stiprėja, vis dedas, čiūkį prizas bus ketvirto levelio, sveiki, aš naikinsiu jūs krilynai. Nu, tipo, gali būti, kad bus jums visiems pizdės, žinodžiu, galimai.
Aš kol kas nesirgu, nes aš per daug susveikus žmogus. Mane, kad lyga užpultas čia pešans. Sakoma, meška dvesinčio arklio ir tai nevalgo. Kažkai kepinis kaugas. Gerai, gražu, čia šiandien įsimiegojom gerai. Man biškį narkybė dėl slogos turbūt, kad nekeš, tas nekeliu. Leidu tu miegoti, kad ir kaip stogus kilnojas, nekeliu už tai. Iš kambarį išėjom 10 ryto. Nepažiūrėjau, iš tikrųjų, mums pusryčiai priklausė, būčiau atsikėlęs anksčiau ir viskas sukapoja. Pamiegosim ilgiau, sako. Ir va taip va. Savo šachų matą padariu. Pagal mano skaičiavimus 3 dienos liko. Nu, 3 naktelės. Berlyne pernakvot, Varšuvai turbūt, arba į Pozną nuvažiuot prieš Varšuvą. Bet nenoriu toj Lenkiją labiau užsibūt. Bet ten viskas pigu, žinai, pagal mūsų biudžetus. Jau rankam priimam. Pigu tenai, salus geras, žmonės geri. Gal biškai ir užsibūt Lenkijai. Į Pozną atvažiuot, biškai atsigert, varyt į Varšuvą, atsigert ir vėl iš kartų važiuot. Atgal įstojot einam be GPS'o, einu iš kvapo. Tikrai žinau, kad prašyta vieta vakarėje, nes čia labai smarkiai žalais dvokia. Net man super slogus, sakė, užuodžia. Kai pas tave nosį, reiškia, pasilieka, žinai. Jis man išeina praplaučius, profiltruoja ir švėl išmėtų lauką. A pas tave įeina, į visus snarglius sutraukia ir ten būna. Kristalai mižalų renkas. O žiūrėk, čia yra gal bilietai. Ar čia parkingas? Bet... Bet mižnys, kurvas, vokiečiai. Čia net dar jaučias mižalų kvapus. Arba aš apsmyžęs. Su rūbais miegas, tai kažkai apsmyžę. Jeigu tai Berlyne smirdės, aš nežinau. Neiškiausias tas ever. Ne, nerandam, net ticket office nerandam. Kaip vyrat sparkam, nieko nesuprantam, kas ten stotis, ten 30 stočių Berlyne yra. Lečiu tų Berlynų milijonus, jie. Nu, žodžiu, nėra jokio aiškumo, nesuprantu nieko. Nes nėra jokių laikų, kad leistų pasirinkti. Nebent su to biletą galiu važiuoti bet kurio laiko tai dieną. Bet nenoriu rizikuoti, nes 102 eurų. Ir nėra net ko paklausti. Ir kas labiausiai išneka, tai bomžas susimyžia. O darbuotojų nerandu. Ai, tai aš ko toliau. Gerai, per Flexbus nusipirkau. Ir nusipirkam traukinį, aišku. Į centrą patį. Į Berlin Central Station. Nuvažiuosim per valandą 40. Trip details paspausti reikia. Už traukinį bilietus sumokėjau 105 eurus. Gerai, jau visas vaidas ramus. Nusipirkam bilietus, liko valandą iki išvažiavimo. Tai reikia kažką lausų atsigerti. Ir kažką užkast labai greito. Bet kadangi būsim labai greit Berlyne, tai labai daugam neprivalgyti čia mes. Nusipirkam precelių. Sviestinių tokių gražių. Alaus nieko nerandam, tik čia varadam alų, bet nerandam dabar kasininkės. Dabar reikia kasininkės rast. O kainas jau mane džiugina, nes jau meistelis jau pigus, jau kebabai jau. Iki 6-7 eurų. Ne kaip kitur, kur nuvažiuoji. Suvalgai kažkokį šlamštą ir palieki 15 eurų. Esu, man atrodo, tokį Lietuvoje geris, bet nepamant. Čia operatorių įpilsim, kad nepasigertum. Pradžiai su putom gavas. Mėginam. Toks paprastas aliukas, sakyčiau, toks prie žiūriuką tinkantis būtų. Ramiai atsisėdus šašlikiuką, įsikep ir atsigert. Biškį pabūt ir dar vatot gali sumaštyti namo praužiasi. Nieko įspūdingo, galiu pasakyti. Nu toks 3,5 vertinimas. Nieko įspūdingo, bet ir nėra jokio blogo. Sakyčiau, vienas iš geresnių, kurias dabar geriau paskutiniu metu. Vakar, kai gerėjom radilį, ten iš viso tai yra pašaipačio, sakyčiau, net žiūrovai. Net leistina už tokius dalykus, kad būdamas Olandijai nusipirki radilį. Kaip debilas toks, ne? Dabar tu šis, blėt, nuprotą nutrūkęs. Preceliukai eina į trasą dabar. Vaikystė primena, su sviestu. Pamaliavoja sviestu per daug vietom, bet šiaip geras. Bet matos, kad čia yra penktadienį iškeptas, šiandien sekmanį metro, ne? Sekmanį išparduosim, pirmanį nu vis kepsim. Tikrai nešviežias dalykas. Rytoj jau galėtum žmogų užmušti šitą daiktą. Aš esu tikrai alaus specialistas. Nesu ten, aišku, ten daug išgėręs ar kažką panašaus, bet kai vertinu alų, iš galvos, net nepasižiūrėjęs pagal šitą apsą, kur žmonės, 100 000 žmonių įvertina šitą alų, aš iškart sakiau, net 3,5. Tai šitas pasaulinis įvertinimas iš 100 000 žmonių buvo 3,49. Aš turiu ne tik gerą uoslę, bet ir receptorius burnos, bet aš nemoku išreikšti, žinai, aš atsigiriu, matau vizijas iškart galvoj, bet negaliu papasakyti žmonėm be mirčių ir tokių dalykų, kad manis nekencilintų. Mane pradėjo kvies draugauti į tą programėlę, alaus programėlę. Dabar visus priimsi draugus, bus mūsų pijokų bendruomenėlė tokia maža. Gal kažkada mano alą išmėgins, jeigu nenusinuodis. Mačiau, yra žmonių, kurie paštukę jau yra išragavę aliuką. Vienas šis ten, Raimundas, 6 štukes išragavęs. 20 metų praktiškai praleido, jeigu kiekvieną dieną po vieną alą gerta, ne? Galvas, kad 20 metų. O čia taip jokas šmocas, galiu pasakyti. Aš įsivaizduoju, kažkokį bomžą pagautum, kuris turi tokį programėlį, ten būtų visą gyvenimą, jis ten tiek reibių pridaręs būtų. Bet čia va, prigėriau, labai geras, bet labai lengvai susimežu. Tokie pasireibių, žinai. Visi 5 tai vertinti. Ui, geras šitas. 8 būtų toks lengvai silpnas. Žinok, nemeluosi man tai.
Aš vos mižoliuką užvažiu šitoje vietoje, ar ne? Iš apačios. Ne, nu ne, normalis. Tiesiog kažkaip mižalynėn papuolė mes esam. Pirmą kartą gyvenime esu tokia, kur labai labai mižalai smirda. Ir alaus nieko aplink labai nėra. Man čia tas klausimas, kaip jie tada čia, iš ko jie myža, žinai. Bet bomžu čia daug jo. Ne, čia labai labai daug žmonių, čia neįsivaizduojamas kiekis. Čia 20 traškūnų yra. Jeigu taip traškūnose būtų žmonių toks didžiulis kiekis, tai reikštų, kad šoks čigonas mirė. Ką keliausim į Berlyną, šitą miestą mes jau tikrai neskaudinti, neapžiūrinėsim, nes neįdomu mums. Ir norim kuo greičiau į Berlyną nuvažiuoti. Į Berlyną, ten pagvosit mižalų, pažiūrėt, kokių kvapų yra. Plius dar šiandien reikės montuoti video. Dar mes neturim viešbutuką jokio pasiemę. Bet reikia rasti dabar viešbutuką, kad būtų tikrai stalas normalus. Šiandien buvo normalus stalas, bet man tai nereikėjo šiandien montuoti. Aš galvoju, kad čia stotis maža stotis. Čia mes dabar einam jau kokį pusę kilometrą. Čia gatvėj žemiau kažkaip iškasas grivys, nežinau kam, anksčiau čia buvo naudojama gal kokiais 45 metų gal kažkaip naudojama. Ir visur prautuvės aplink, nustebau. Ir pažiūrėt, kokį gražią glūtę jie turi. Rašo, kad tipo reservation seats buvo cancelintas. Tai stovėsim dabar 2 valandas, blėt, į Jobaną, į Berlyną. Bardaks. Atrodo, jie taip gerai su traukiniais varydavo. Nu, blagai varydavo. Taip ir vyko. Prisimename, kad aš mokėjau papildomai už rezervuotas vietas ir galvas, kad jų nebėra. Belekas gali belekus sėsti, toks, blėt, apbytna. Einam, gal geriau kažkur atsisėsti malaus ir tada papasakysiu, nes man nervai nebelaika. Ne į tą pusę, mes nebeinam. Šiaip prastos nuotaikas. Žia, pasakysiu, kodėl man biškai prasta nuotaikas. Nes mes jau virš 10 dienų visą laiką būnam tokioje aplinkoje, tipo staty, traukiny, bomžus, kai būna, žinai, nėra, kad aš jų nemėgstu, nu, bet vis tiek, man. O jų visur, plėt, primyšta, nu, toks, per tos 10 dienų jau noris ir tvarkos jau kažkokios, kad būtų. Ir dabar vėl su to traukiniu jobinu, kaip atsitiko. Mes rezervavome savo vietas, sumokėjau papildomus pinigus, 10 eurų už tai. Sakom, atsisėsim ramiai ir savo sėdėsim. Ateinu, vokietis, blėt, sėdi. Čia mano vieta. Sako, nieko nežinau, čia belė kur, belė kas sėda. Man sako, nerūpi, bla, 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 bla. Žinai, vokietis, blėt. Kaip užsiema, tai jo neišvys, žinai, be sąjungininkų. Ir mes man sakom, nu greit, laukiam, kol ateis tas pydaras, kuris tikrina bilietus. Žinai, niekas neteina, niekas nėra bardakus, niekas netikrina. Tai laukiam tiesiog prie tolėto atsistojo, kur mižalai smirda. Laukiam. Nuvažiavom gal valandą laiką, kažkokia vienas atys sustojo. Tada aš vokiškai parašiau vėl prie translatą, kad čia, blėt, eik šia, čia mano vieta, aš noriu sėdėti, aš jau pavargus stovėti, eik tu dabar stovėti, žinai, kažkas sakė. Prie jo vėl. Ir vėl jis jau ausinis jau. Hipariks, blėt. Kalba. Ne, taip, bla, bla, bla. Kaip supratau, sako, mano vietas irgi buvo rezervuota, sako, aš ten turėčiau sėdėti, bet ten irgi užimta, tai aš atsisėjau. Tai toks, blėt, tik pizdink savo vietą, obunas gydį išė, žinai, bet niekur neina, toliau sėdi, žinai. Sakau, tikrų man sėdėti, nes nėra vietos, suprantate, aš taip prasme, 3 vagonus man tu praėmė, nu nėra vietos, visi, blėt, sėdis po 2, tai mes neturim kur būt. Tai tiesiog ant to viso, kaip ten to perėjimo, atsėdu ir sėdžiu, galvoju, pizdu, tada aš ten sėdėsiu. Nes ten pradu tolėtumis žalai smirda ir aš nesuprantu, kas jiems yra blogai, per šalį savo šiknas nesėdi savo visur betoną, gal per šalį savo puslės. Kas minutę eina į tolėtą mišką. Pirmą kartą gyvenimą tų traukinį, kad sėdėčiau, nes dabar aš jau traukinių ekspertas, nes daug važiavau su traukiniais, matyčiau, kad žmonės taip dažnai eitų mišką. Tai iš Ispanijos, kai važiavom, nemačiau, kad žmonės eitų. Jūs metėme, kad čia dar trumpas atstumas buvo. Taip, čia buvo trumpas atstumas, 2 valandas važiuot ir taip dažnai eina mišką. Ir vėlgi, mižalais viskas smirda. Paryžės, kaip sakė žmonės, kad taip mižalais smirda, nesmirdėjo. Berlynas kol kas. Bent jau visi stoties rajonai, traukiniai, jau reikia pasikrauti teigimo emocijom. Nebežinau jau, kaip šiuo viskas jau pasidaviau. Bet važiuoju su tais traukiniais autobusais, nieko nematai ir pinigus leidė. Va čia, va toje kelionė mūsų yra. Ir aišku, patys kalti dėl to, nieks kitas nekaltas. Ir noris iki galo jau damu, žinai. Ir pasakyti, ar verta keliauti ar ne, bet atsakymus, kaip jau žinot, ant kaktos bus iškaltas. Va tai va, Berlynas atrodo. Balandžiai, šiukšlės ir mižalai. Kitai Berlynas savęs nepristato. Ką dabar, žiūrėk, žmogus, kuris keliavo su autobusis ir traukiniais, atvykęs į Berlyną, jis tu tiesiog mižalinė. Mižalais šiandien smirdėjo atvažiavus grinai, bet traukiniai tai smirdėjo, mižalais smarkiai. Pasižiūrėti, ką mes šiandien nusipirkom, ir savo mintisėjai vertinti, kiek galėjo kainuoti. Nes mes visur kainas apžiūrėjom, tai visur labai pigu. Bet čia šiandien sumokėjom 32 eurus. Valgykloj, kažkokioj. Nu, aš noriu žiūrėjom paaiškinti, kad taip, kad neatrodo, tai mes rytą. Oi, kokie čia nepatenkinti keliauja ir dar nepatenkinti.
Ir taip ilgai laikėmės. Taip, žinai, kur, ai, viską žiūrėkim pozityvai, ai, dingsim šitos vietos, ai, dingsim šitos vietos, ai, važiuojam į kitą vietą. Bet jie tokia biškį susideda, žinai, kur viešbutį vieną ten vos nekad prašyki, bilietų, tarkim, nerandi tai vietai, nežinai, kaip nusipirkti, nes visų nesupranti niekas, kaip čia vyksta. Tada nusipirki, prieš tai dar mižalais viskas smirda, viskas taip labai susideda. Ir tas, kad iš vienos staties išvažiuoji į kitą stotį, nieko nematai, pavalgai, per brangiai pavalgai neskaniai. Ir jautiesi tiek, kad nieko negali iš šono paėti, visą laiką esi toj pačioj vagoj, žinai. Be nuotaikas toks atvažiuoji, Berlynas galbūt čia daibistas miestas, žinai. Bet mes kito žemė jau sakėm, jau ponai niurzgos, jau žinai, nebėra jau taip jau kietai. Va, aš tų mižulų niekad nepamiršiu. Dabar nieko per antietą neužsakinėjom, bet einam tiesiog į viešbutį ir mėginsim gauti vietelį su staliuku mantui, kad lietai atmontuoti video. Rašė Google, kad kainuos 7-9, bet čia sumokėjom 9-8. Panašiai reiškia. O, šefas, turėsi savo stalą. Galėsim montuoti kietai ir turim va, atskiras lovas, atsistum galėsim, bet aš smuglau, kad tik susiglausim net. Bet dar ne viskas, dabar čia greit nesėskim ir nemontuokim, einam alaus ieškoti. Eiti pamyšt gal ir eiti paieškot, ar myšt kelinės ir vaikšti kaip vokytis. Šitas bus vienas labiausiai neįgimų, man atrodo, video, bet nieko negaliu pakeisti. Aš pats bandau būti ko pozityvesnis, bet man neišeina, kad ir kaip aš stengiuosi, žodžiu. Nepykit žmonės, kad ir ką jau dabar jau rašysit komentarus, tai sorry, iš karties išėsiu pasakau, nes nesigauna, kad taip išjūdino manyje velnį. Aš galvoju, kad mes filmuojam tikrą kelionę, kaip pavargstam, žinai, kaip tampam nervuoti, pažiūrėk, iš pradžių mes išvisim, nei vieną keiksmažą nesakėm. Po to jau einam, jau žinai, pabiškit, atsirando keiksmažas, jau išnervuoti, į tampėlę, kyla, bam, nerandam stalo, stalo nėra. Einam į parduotuvę, alaus pasimsim, atsigersim ramiai, vandeniuką pasimsim, nes jau reiktų ir vandens kažkur pamaišyti biškį su mum. Ir eisim montuoti, vaidus eis ilsėtis, man stirp. 3 žvaigždutės rašo, bet matau tik vieną žvaigždę. Kalbant biškį apie Lietuvą, jau pačius grįžimus, aš nu mižalu, žinokit, ten nubėgsiu taip lengvai, nes vakar aš jau ten jau su mano būstu jau pikausi. Smėdame, kad jie darė savo tos hidro jobanus bandymus, sakys, o pasimėginkim, ar žiūrėsim, kaip ten viskas vyksta. Ir užkišo tualetą mano, tą šlangutę, man greta man rašė, sakė, tualetas neveikia, sakė, kas daryti, žinai, aš negaliu iš čia sutvarkyti tą tualetą, žinai. Tai dabar užkišo šlangutę, aš skambinau jam, sakau, atvažiuok, kad blėt sutvarkykit dabar pats iš savo kišenės, nes jūs čia padarė, čia ne mano kaltė, žinai. Ne, tau kainuos 15 eurų, dar už valandą 40 eurų turėsiu mokėti, kad tą, tada sakau, aš jiems, gerai? Nemokėsiu šių, nieko. Sakau, aš iš pradėjau šastravoti, nes savo vardu šnekėjau. Ir taip, sakau, tai gerai, sakau, tada aš atvažiuoju į jūsų ofisą, prišyksiu ant žemės ir turėsit man sumokėti pinigų, kad aš išvalyčiau. Man atsigau, kame esmė, nu, taip, žinai, ir numičiu rojelį šitam, tiesiog, norėjau jos paneruoti, nes man net debil yra, tiesiog, nu, taip, debilų kontorą, ką aš galiu pasakyti. Tai va, grįšiu namo, turėsiu dabar dar eit su bliūdu, jeigu norėsiu nusmyšti tualetą, aš su bliūdu turėsiu nuleisti vandį, blėt kaip kaimį kokiam. Ir tik kitą dieną aš galėsiu važiuoti į parduotuvę nusipirkti šlangą ir ją pasikeisti susitvarkyti, nes aš tai santechniką jo man nesamdysiu, žinai, aš pats galiu pasitvarkyti. Bet kol aš dabar buvau čia, aš norėjau, kad greitai sutvarkytų, kad tu atvažiuoti nemokamai sutvarkytų, bet ne, jie ten savo tą skemą virtuvę pasikūrė galimai. Nieko negali padaryti, nes vaidas ir nedurnas. Galimai jie yra skemeriai, atsiminkit, mano bus yra šūdas, galimai. Nežinau, ir masant kameras, bet jau yra signalas. Signalas lietaus jau laša, mus vėl lietus pavijo, kaip taip gali būti, mes ir taip jau daug kilometrų į dieną prašaunam. Negerai, aš taip ir lietu atvešiu į Lietuvą. Bet dabar čia pačiam jau Berlyne jau nusaties nesmirdami žalais, statyžnai smirdėjo man tas. Negaliu žabas sakyti, o Berlynas visus žalais smirda. Štatis taip smirdami žalais ir traukiniai. Partųjų negavome filmuoti, tai parodysiu jau išėjęs, ką pasiėmiau po keliuką. 2 amunicijas pas mane kišenį ir 1 amunicija pas mantą. Kasetinį užtaisą yra padaryti jau. Einam dabar jau geros nuotaikas į savo viešbutuką. Ramiai atsisėsim, turim stiklinę, prasidarysim. 3 rūšių aliukus nusipirkau. Dar pasiėmėm krosveniukų, bilkučių atsigavimui. Ir sumokėjom 9 eurus už viską. Tai čia, kaip sakoma, gerk ir mėgaukis ir myš, kur nori. Vaitas, neigiamą emociją, Grincevičius. Nu, ką man padaryti šiandien tokią dieną? Taip, ne tą koją atsikėlius. Bags. Subgergpils Berlin Kindle. Ne, nemoku tart, net nesimokys tart, nes aš iš Vokietijos gyvenimo daugiau nebūsiu. Turim čia va, dar nuomonių knygutę, tai čia užsirašinėsim. Bags mūsų yra. Pirmas. Bags. Pasižiūrim greitai. Putoja, labai gardžiai atsidaro. Reiškis,
pliusą dėdau už tai, kad labai gardžiai atsidaro. Ir visus kitus nutiškiai šoną, gali pasižiūrėti, visi yra aptaškyti. Reiškia, šitas jau, šitas skanu, žinok. Keturių niekaip, be šansų šitas, jie yra 4,9 promilės, aš sakyčiau duodo 3,7. Nusifotkinam greitai šitą. Oi, čia aš labai per smarkiai įvertinau šitą. 2,9 šitas yra. Tai gerai, šitą dabar aš dasimušu iki galo. Mantas toliau montuoja video, tada vėl kaip jausim, kad mano pilūkas sako, ei, reikia vėl gert. Mantą nuo kompį biškį patraukiam. Kitą šaunam, vertinsim kitą. Berliner Kind. Ragaujam, baltą lietuvius čia. Gal geresnis, va šitas gal ir bus trejats iš tikrųjų, nes aną įvertinu vis dėlto 2,75. Nieko įspūdingo, galiu pasakyti. Eisim prie kito. Pasaulis įvertina 3,11 iš 50 tūkstančių, iš mano draugų įvertina 3,3. Tai va panašiai ir sakau, kad trejats kažkas to. Net nepraskaitau, kas parašyta. Loser. Šitas tikrai skanus. Vertinu 4. Žiūrim, kiek įvertino pasaulis. 3,14. Žodžiu, pi įvertino kaip pi. Bet man vienas iš skanesnių šitų, kur ką tik dabar geriu aš asmeniškai. Tai kol aš pabaigsiu, jūs pabaigit video. Ir manau, kad šiandien bus tiek. Rytoj važiuosim į Pozną, į Lenkiją. Tikrinsim ten alų. Tai ačiū visiems, kurie žiūrėjote ir susitiksime kitą dieną.